Labas vakaras, mėly kaimynai, dalyviai, gerbiami svečiai. Jau 13-ąjį kartą kaimynai iš Santaikos, Ūdrijos ir Krokalkio smagiais šokiais ir skambiausiomis dainomis kviečia nutolti nuo kasdieninių vasaros darbų ir pabūti kartu. Labas vakaras visiems atvykusiems į tradicinę bendruomeniškumo šventę. Kaip gyveni, kaimynė, Krokelaukyje. Šiandien čia, kaip ir sakė, kaimynų šventė, ir ta kaimynų šventė vyksta po tam tikros pertraukos, po COVID-o, ir man regis, kad kaip tik, vai sako seniūnė, dar vakare daug daugiau bus, bet ir dabar daug susirinkė, dėl to, kad žmonės vieni kitų pasigedom, tas virusas mus buvo išblaškęs ir šiek tiek atskyręs, mes vieni kitų bijojom, o dabar vėl po kiek laiko galim susitikti kartu. Tai neskubėkit į namus, nes tas kelias šiandien atvedė čia jūs į svečius, pas kaimynus. Gerų vakarėlio šiandien nuotaikų. Nuoširdžiai noriu padėkoti visiems prisidėjusiems prie šio šventės organizavimo, prie aplinkos tvarkymo, ypatingai rėmėjams. Ir linkiu visiems gero vakaro ir tikėkimės, kad lietus nepagaus šiandien visų. Jis graudulį skleidžia iš savo gelmės, iš savo javų, to visų praeitė. Visiems gražios šventės, manau, kad kolektyvai pasiruošę nudžiuginti, palinksminti ir su gera nuotaika pradėti vasarą. Tai visiems geros šventės. Nuvesti mane, ar tu gali? Žinau, yra šalis tokia toli. Thank you.
šviesi, bei saulė supas gintaro rugiuos. Gal tu iš saulės vasarą buvo spėsi, todėl aš kaip dienos dienos ilgiuos. Pašaukai mane, pašaukai, kad nesu aigėtų skriau. Nejaugi, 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 ir nieko anksčiau neatai. Jeigu mieste sutiksi tikrą draugą,
viską pasės dangų pažiūrėčiau. Kas čia senis? Praeitą mėnesį. Tai visi svarba iš kaip gyvenate, kaimynai? Gerai! Einat vienas pas kitą ar ne? Taip. Ar taip jau eina? Labai mažai. Labai mažai. Jau dabar daug. Kas dažniau eina? Dažniau. Dažniau pakelkit rankas, kas eina dažniau pas vienas kitą. Čia gero gyventi? Iš tikrųjų, aš matau iš jūsų akių, kad jūs tikrai labai gerai gyvenate. Vienas kitą mylite, vienas kitą gerbėte, ne? Durų namuose neužrakinat. Bus dar vasarų, bus dar žemų, bet trumpės ir trumpės tos sekundės. Jaukiai dar mane iš namų, dar tikėjimas gundys ir gundys. Pašauki, pačiu nuostabiausiu žodžiu.
Ačiū.